Pasitikite ypatingą porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Rugsėjo 17-osios trečiadienio laidoje matysite, jaunimo projektams reikalinga verslininkų pagalba. Jos Vainiškiai pakvietė į naktinę ekskursiją po miestelį, apdovanoti respublikinių mokinių miniatūrų konkurso nugalėtojai. Tam, kad projektai skirti jaunimui būtų sėkmingai vykdomi, reikalingas ne tik ES vyriausybės skiriamas finansavimas, bet ir vietos verslininkų pagalba. Todėl politikos tyrimų ir analizės instituto projektų vadovė Vytautė Rupeikaitė susitiko su Daumantai LT direktoriumi Sauliumi Grinkevičiumi, ieškodama finansinės paramos jaunimo demokratiškumo projektui vystyti. Projektas yra finansuojamas Europos komisijos programos veiklus jaunimas lėšomis. Be to, anaip tol nepakanka ir todėl reikia ieškoti palaikančių žmonių ar įmonių paramos. Kėdainių mieste praeitą kovą pradėjo tarptautinį metų trukmės jaunimo demokratiškumo projektą, kurio pagrindinis tikslas yra ugdyti ir skatinti aktyviai veikti Kėdainių mokinių savivaldas, visų Kėdainių miestų ir rajonų mokinių savivaldo atstovus. Dirbame tiek su mokytojais, tiek su moksleiviais. Lygiai taip pat įtraukiam rajoninę mokinių tarybą, tai pagrindinis tikslas ir būtų skatinti, aktyvinti tarybų darbą ir lygiai taip pat auginti jaunų žmonių sąmoningumą, žiūrint į ateitį, darbo rinką, įvairias perspektyvas, kad jaunas žmogus būtų pasiruošęs gyventi savarankiškai. Projektas susideda iš mokymų, konferencijų ir tarptautinių pažintinių kelionių ciklo tokio. Mes turime 5-6 mokymus įvairiomis temomis, tai tiek apie projektų rašymą, apie interesų atstovavimą, apie aktyvų dalyvavimą ir panašiai. Taip pat mes bendradarbiavome su Brodnicos savivaldybe Lenkijoje. Lenkai jau buvo atvažiavę pas mus pasidalinti gerosiam praktikom ir patirtim, kaip jų tarybos, kaip jų savivaldybėje visą tai dirba. Spalį važiuosime mes į Lenkiją pasižiūrėti, kaip viskas realiai vyksta ir kaip atrodo. Ir lapkritį turėsime didelį jaunimo forumą Kėdainių mieste, kurį kviesime verslo atstovus, savivaldybės atstovus, valstybinių institucijų atstovus, jaunimo reikalų departamento, socialinės apsaugos darbo ministerija, Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, kuri vienyje jaunimo organizacijas Lietuvoje ir jas atstovauja. Tai žodžiu, daug suinteresuotų asmenų atvyks į Kėdainius pasižiūrėti, kaip jaunimas čia dirba, kokia situacija čia, kokių problemų turime, kokių gerųjų pavyzdžių turime ir pasidalinti idėjomis. Šis projektas, sakė Daumantai LT direktorius Saulius Grinkevičius, savotiškas iššūkis, kuris nebejotinai pareikalaus didelio visų institucijų palaikymo ir susitelkimo. Tačiau tai įdomus ir tikrai jaunimui reikalingas projektas. Jauni žmonės yra tikrai pakankamai aktyvūs, tie aktyvioji dalis jaunimo. Ir jie turi tų idėjų, turi įvairių, sakysim, projektų. Tai džiugu, kad mes turim Kėdainiuose tų aktyvių jaunų žmonių. Ir kaip tik dabar šiandien mes buvom susitikę, reiškia, su Vytaute, kuri vykdo tokį ilgalaikį projektą Kėdainiuose su Kėdainių jaunai žmonėm. Bando suburti jaunų žmonės į tam tikrą organizaciją, būti pilietiškai, būti aktyviais, patiems ruošti įvairius projektus, sakysim, įsisavinant europinius pinigus, kaip nekeista, ir aš pirmą kartą tik tai šiandien ir sužinojau, čia kaip tarybos nariu, net truputį ir gėda, kad nei vieno projekto Kėdainių jaunimo organizacijos nėra parašiusios, nes europinių yra nemažai pinigėlių, kurie yra skirti tiem jauniems žmonėm, jaunų žmonių organizacijom. Tai sakykime, šitas Vytautės projektas kuruojamas kaip tik ir šitas problemas sprendžia, ir noras jos yra su to šio projektu, reiškia, tuos jaunus 15-16 metų moksleivius įtraukti į aktyvesnį tą visuomeninį gyvenimą, politinį gyvenimą. Jis kreipia dėmesį ir dirba su tais 15-16 metais, kad jie dar 3-4 metus galėtų pakankamai aktyviai čia Kėdainiuose jaunų žmonių tarpe vykdyti įvairias, sakysim, programas, įvairias veiklas. Ir aišku, kaip visada, didžioji dalis tai europinių pinigų, sakysim, yra skiriama, bet visada tokiuose projektuose yra reikalaujama, kad būtų partneriai dar, sakysim, socialiniai partneriai, būtų verslo partneriai. Tai vat kaip tik į mūsų Daumantas ir kreipėsi, kaip į tą verslo partnerį, kuris galbūt galėtų dalinai finansuoti šitą projektą, tuo pačiu dalyvauti, sakysim, pačiam to projekto vykdymo procese. Tai aš galvoju, kad mes priimsim teigiamą sprendimą, reikia iš tikrųjų dar truputį pasitarčia, taip pat tik šiandien ta informacija pasiekė mus, nes aš visą laiką buvau už tai, kad jauni žmonės turi augti aktyvus, pilietiški.
Visi norintys galėjo dalyvauti teatralizuotoje naktinėje ekskursijoje po Josvainius. Prakalbinkim istoriją. Keturios grupės po 50 žmonių pasklido miestelio gatvėmis. Na, pati idėja tai tikrai nėra nauja apie ekskursijas ir juo labiau ekskursija su pavaidinimais teatralizuoti tikrai nėra nauja. Bet tai, kad mes darom vakarą, duoda visam renginiui ypatingą atmosferą. O pati idėja tai, kadangi mūsų miestelis šiemet švenčia, kaip jau žinot, 630 metų sukakti, tai ir kažkaip aš pati pamąsčiau, o ką aš pati žinau apie savo miestelį. Ir man labai pasidarė įdomu ir aš pagalvojau, tokių kaip aš, nors aš čia gimus ir užaugus, tikrai yra labai daug. Ir man tiesiog labai parūpo, kad visi žmonės šiek tiek bent susipažintų, kad svečiai pamatytų, ką mes turim. Juk vis tiek mes kiekvienas miestelis mes turim savo istoriją. O jo labiau, kai skaičiuojam šitokį gražų jubiliejų. Ir tada pamąsčiau, reiktų mums kažką tai tokio padaryti, na ir taip priejome iki mūsų projekto. Ir labai prisijungė žmonės gausiai. Tikrai nei vienas neatsakė, ko prašiau, nei vienas neatsakė, kaip bebūtų, ar atverti savo namų duris, ar pavaidinti, ar va šeimininkiam padaryti sūrį, net kuriuos niekada nedarė, sakė, gerai pamėginsim. Tai va buvo labai šaunu ir tiesiog toks va, taip apjungti visus. Kiemai apšviesti tik žvakėmis ir žibalinėmis lempomis, viliojo smalsuolius bažnyčia, mokykla, karčiama, žydelio krautuvė, laukė svečių. Kas pasitiko dainomis, linksmybėmis, kas įdomi istorinė pamoka ar šiltais prisiminimais apie Josvainiuose gyvenusius ar kūrusius žmonės. Pagrindiniai objektai, tai pirmiausia, mes pradėsime kelionę nuo mūsų bažnyčios. Todėl, kad bažnyčia mūsų kultūros židinys mūsų miestelio. Toliau keliausime į mokyklą, keliausime į mūsų žymaus žmogaus vargoninko Bujanausko sodybą, keliausime į mūsų puodinę, jos dabar jau originalios nėra, bet vis tiek yra ta vieta ir yra šeima ta pati, tenais dar gyvena palikuonis, pagerbsime mūsų rezistentinės kovos dalyvius, visus žuvusius, tremtinius, čia jau liūdnoji mūsų istorijos pusė, toliau keliausime pa žydelį į krautuvę, nes Josvainiuose yra buvusi labai gausi žydų bendruomenė ir mes tikrai jų nepamiršame ir įtraukėme į mūsų kelionės planą. Taip pat keliausime į karčiamą, kaip žinote, Josvainių karčiama šiuo metu randasi Lietuvos liaudės būties muziejuje. Mes negalime jos čia atgal parsigabenti, tai mes susikūrėme savo karčiamą ir tiesiog prisiminsime ją ir pakviesime visus žmonės užeiti į mūsų dabar įrengtą naują karčiamą. Mūsų tikslas nėra tiesiog tos istorijos toks jau chronologiškas atpasakojimas. Čia yra daugiau pajautimas tos istorijos, tiesiog patiems josvainiečiam pasididžiavimo savo kraštu skatinimas. Čia yra daugiau ne tokia, jeigu jūs galvojat, kad čia bus tikrai jau labai tokia istorinė kelionė, tai tikrai nebus tai. Medžiaga padėjo surinkti labai daug žmonių, ypatingai vietiniai mūsų gyventojai, pedagogai, toliau Lietuvos liaudės būties muziejus, Kėdainių krašto muziejus, tiesiog visi darbavomės iš pėties. Ekskursijos dalyviai dėkojo visiems padovanojusiems ypatingą istorijos pamoką. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vyko respublikinio mokinių miniatiūro konkurso skirto Kėdainių dailės mokyklos 25 metų jubiliejui laureato apdovanojimai. Mes pavasarį čia išsiuntinėjome į mokyklas ir pakvietėm visos respublikos mokyklas padalyvauti šitame gražiame konkurse. Tai būtų miniatiūrų konkursas. Tai kartu ir nuostatuose buvo pažymėta, kad kartu ir Kėdainių miestas, kad būtų nepaliktas nuo šalyje, kad tai būtų ir dailės mokyklos kaip ir simbolis atsispindėtų kažkur, tai architektūra Kėdainių. Švis patikrinom visas tokias, kaip sakyti, žinias respublikos mokinių. Iš tikrųjų, nes aš manau, tokiam konkurse dalyvaujant turėjo pasidomėti ir paieškoti literatūros, kaip tie Kėdainiai atrodo, nes ne visi yra buvę tuose Kėdainiuose, kad juos nupiešti, reikia truputį apie juos žinoti. Tai aš manau, kad tas konkursas turi tokias kaip ir dvi pusės, ir meninė pusė, ir iš istorijos, iš žinių pusės. Iš respublikos dalyvauja tikrai nemažai iš Lazdijų, iš Druskininkų, Širvintų, Jonavos mūsų kaimynai, taip pat Birštuno mokykla ir yra iš
Kudirgos Naumiesčio. Tema yra labai sunki, nes vien tik tą nupiešti miniatiūrą nėra lengva. O dar reikia domėtis ir istoriją, aišku, ne visi tą ir galbūt norėjo, ir tai sudėtingi darbai yra, ir kur yra sunkesnis konkursas, ten mažiau ir dalyvių. Šiaip tai mes nesiskundžiam, piešinių yra gauta 70. Ir iš tikrųjų reikėjo atrinkti, tai labai buvo sudėtinga. Laureatų apdovanojimų ceremonijoje dalyvavo laureatai bei Lietuvos meno ir dailės mokyklų Kėdainių rajono mokiniai, jų mokytojai. Įvertinti ir trijų Ryto pagrindinės mokyklos ir Atžalyno gimnazijos moksleivių darbai. Kodėl nusprendė dalyvauti tokiam tikrai neįprastam konkursui? Mokytoja tiesiog pasiūlė. Ar įdomu buvo? Tikrai įdomu viskas. Šiaip pats toks. Kaip pasakyti, konkursas labai įdomiai. Pasirinkome ant odos piešimą ir su želiniais tušiniais. Man visada yra įdomu kažką išbandyti naujo, kažkur tiesiog sudalyvauti ir išreikšti galbūt save. Miniatiūra labai neįprasta. Tikrai labai neįprasta, bet naujos technikos, naujos galimybės, tai visa tai yra labai puiku. Ar tikėjaisi laimėti kam? Tikrai ne, iš tiesų net buvau pamiršus, kad dalyvavau ir pamiršus, kad kažką piešiau. Bet labai smagiai nudžiugina. Kokia technika dirbai? Dirbau akvarelė, tiesiog akvarelė ir pieštuku. Buvo įdomu sudalyvauti, kažką naujo pabandyti ir mokiausi dailės mokykloje. Tai gal ir baigiau kaip tik, tai gal, kad užbaigiamo darbas dar toks vienas bus. Miniatiūra labai neįprasta. Na, taip, bet man patinka kruopštus darbai, smagu, geras rezultatas būna. Rinkausi techniką, sendiną popierių su kava ir dirbau paprastu pieštuku. O rinkausi piešti dailės mokyklą ir susieti su 25 metais. Anglų kalbos akademija kviečia į anglų kalbos kursus moksleiviams, suaugusiems įmonėse. Paruošimas anglų kalbos valstybiniams ir tarptautiniams egzaminams JELTIS. Kitos kalbos. Galite mokytis ir kitų kalbų – rusų, vokiečių, prancūzų, ispanų, norvegų. Visi esate laukiami Basanavičiaus gatvės 46 name, Kėdainiuose. Telefonas pasiteirauti 86852727782. Elektroninis paštas kedaini@ames.lt. Ketvirtadienio rinkos aikštėje skaitykite apie grupės akademijos miestelio bendruomenės narių pateiktą prašymą. Mintimis apie šį prašymą pasidalino Kėdainių rajono vicemerė Nijolė Naujokienė. Taip pat rašoma apie artėjančią Šventų Angelų Sargų dieną, per kurią bus įteikiamos gėrio sergėtojo statulėlės. Pasakojama apie pasiteisinusią ambulatorijų pertvarką. Pateikiamos seniūnijų naujienos, informuojama apie savaitgalį įvykusius triskaudžius eismo įvykius bei kitas nelaimės. Sporto skiltyje pateikiama informacija apie Nevėžio futbolo klubo rungtynių rezultatus, apžvelgiama vieta turnyrinėje lentelėje. Pasakojama apie akademijoje vykusias konkūrų varžybas, į kurias susirinko daugybė žirgų sporto mylėtojų, ne tik iš Kėdainių rajono, bet ir iš visos Lietuvos. Spalio 1-ąją Kėdainių kultūros centre Kėdainių miesto seniūnijos kultūros ir meno diena. Nuo 16 valandos spalvų džiazas, vaisių dekoravimas, floristinės kompozicijos, kūrybinių darbų paroda, saksofono muzika. Nuo 16 valandos kino nostalgija, kino studijoje mėgėjas. 17 valandą koncertas Rudens gama. Kėdainių kultūros centro ir Kėdainių miesto bendrojo ugdymo mokyklų mėgėjų meno kolektyvai, Kėdainių muzikos mokyklos ir šokių studijos Izadora atlikėjai, Kėdainių senamiesčio choras. Maloniai kviečiame apsilankyti. Europos judriosios savaitės akcijos metu kėdainiškai kviečiame nelikti nuo šalyje ir dalyvauti dviračių žygyje Kėdainiai, Šiteniai, Kėdainiai. Rugsėjo 20-ąją šeštadienį su dviračiais sportinė apranga ir gera nuotaika startu renkamės Kėdainių didžiosios rinkos aikštėje. 10.30 dviračio žygių dalyvių registracija. 11 val. Dviračių žygio pradžia. 13 val. Atvykimas į Česlovo Milošo gimtinę Šiteniuose. Apdovanojimai.
Svarbu, žygio dalyviai privalo laikytis kelių eismo taisyklių reikalavimų ir važiuoti dešiniuoju kelio pakraščiu. Dalyviai iki 16 metų amžiaus privalo dalyvauti su atsakingu saugusiu asmeniu arba pateikti raštišką tėvų sutikimą. Dalyviai už savo saugumą atsako patys prieš tai pasirašydami žygio dalyvių starto sąraše. Akcija neturintiems dviračio, bet norintiems dalyvauti žygyje, Ruslano Linevo įmonė Gerai dviračiai nemokamai leis pasinaudoti savo dviračiais ir teiks nemokamą techninę pagalbą. Didingiausia grožio puota, kurioje karalienė bus pripažinta tik viena. Miss Lietuva 2014 didysis finalas ir populiariausi atlikėjai pačiame Lietuvos centre. Jau rugsėjo 21 dieną, sekmadienį 19 valandą, Kėdainių arenoje. Tai galite išvysti tik kartą per metus. Bilietus įsigykite Ticketmarket kasose arba stebėkite tiesiogiai per Lietuvos ryto televiziją.